Sveiki visi, sveikinu su rugsėjo 1, su atėjusiu rudeniu, lai visos permainos, kurios bus tik į gerą. Vaikams, tėveliams ir mokytojams, auklėtojams, visiems panašiai. Linkiu kantrybės, sėkmės ir viso ko geriausio. O mes pasirodom, ką siuvinėjau per tą 1,5 mėnesio, kai mes nesimatėm. Reikia pripažinti, aš čia dabar taip vėl sūnus miega, stengiuosi tyliau kalbėti ir skubu šiek tiek, tai tas balsas visada atrodo toks padusęs. Arba gal tiesiog atpratau kalbėti, nes su mažyliu nėra labai didelių diskusijų kol kas pas mus. Tai, žodžiu, buvo 1,5 mėnesio, kai mes nesimatėm, nes filmavau Liepos vidury. Ir kas įdomiausia, man atrodė, kad šitas laikas buvo be galo ilgas, kad aš ir tą spėjau, ir aną spėjau, belenkiek prisistartavau. Išsiaiškinau, kad startai man patinka tik tada, kai yra geras rezultatas. Tik pradėti ir nukelti kažkur į šoną yra ne mano dalis. Tai tiesiog, fainas buvo laikas. Tikiuosi, kad ruduo taip pat bus dosnus rezultatais. Tai pradėkim. Noriu jums tada pradėti nuo Mereškos ežero namo. Tai štai koks grožis prieš jūsų akis. Mes vėl saulės pusėje, užleidau roletus, bet, bus apšvietimas galbūt šiek tiek kontrastuojantis, bet pažiūrėkit, kiek daug padariau. Wow, ta prasme, aš labai norėjau, sakiau, kad eiti į šitą pusę. Tai siuvinėjau šitą ežero dalį, išsiuvinėjau paukštuką, dar buvau kėlus istoriją, realiai aš siuvinėjau Liepos mėnesį. Reiktų dar pasitikslinti, bet man atrodo, jeigu ir buvo, tai nebent pačios rugpjūčio 1 dienos, bet lyg viską dariau Liepą. Dar žadėjau Instagramą įsikelt, nes ten kaip ir ale tokiam sal dalyvauju, kuriame jau nežinau, koks 4 mėnuo nieko nerodau. Dar įsikėliau istoriją į Merešką, kad pasidžiaugtų to mano progresu. Panašiai galvojau įkelius į Instagramą, pasidžiaugsiu visiems, kaip man sekasi ir aš taip nenufotografavau per mėnesį laiko jo. Pasistengsiu dar pasiuvinėti ir nufotografuoti tada. Bet tai koks grožis gaunasi. Be galo gražus šitas dizainas. Šiek tiek apšvietimas keičiasi, saulė tai dingsta, tai atsiranda. Žodžiu, tas mano draugelis. Jau kelsiu tiek, kiek galiu, kiek kamerą leis. Vienas paukštukas yra, laukiam antro. Čia buvo daug pusinių. Mes žiūrim, kiek aš čia galiu prikelti. Tai kamera. Čia pagavo kontrastą. Tai žodžiu. Žiauriai gražu. Tai va, tuoj grąžinkim sunkus daiktas. Tai čia yra mano pusės žymeklis. Tai žodžiu, šiek tiek čia per pusę perlindau, tai labai noriu tolyn judėti su tą dalim. Tai gausis, kad aš maždaug ties tais krūmais lyg ir bus ta mano pusė. Čia jeigu ką yra antras draugelis sėdintis. Tai noriu toliau daryti, tai aš dabar turiu 41,9% pagal Fantastiš programėlę. Tai labai noriu iki tų 50 prieiti, nes kai jau būna 50 pas mane įsijungia antras variklis, kad perlipau pusę, nedaug liko. Nežinau kodėl, bet visada atrodo nedaug liko. Tai, grožis. Aš tikiuosi, kad jūs man pritarėt, nes, koks dizainas. Bet kuriuo atveju dabar šals orai, nori, nenori. Ir aš tikiuosi, kad atsiras daugiau tokio įkvėpimo man vis prisės prie šito darbelio, nes aš, jūs tuoj pamatysit, kiek aš čia viską siuvinėjau, tai faktas, kad jeigu siuvinėjai kažką, tai nesiuvinėjai kažko kito. Bet kuriuo atveju, tobulas dizainas, labai džiaugiuosi, kad aš jį siuvinėjau. Ir sekantį kartą būtinai pasirodysiu jums, kaip augau, o dabar galim pereiti prie sekančio darbelio, kurį taip pat pajudinau. Tai štai koks grožis prieš jūsų akis. Mes vėl saulės pusėje, užleidau roletus, bet, bus apšvietimas galbūt šiek tiek kontrastuojantis, bet pažiūrėkit, kiek daug padariau. Wow, ta prasme, aš labai norėjau, sakiau, kad eiti į šitą pusę. Tai siuvinėjau šitą ežero dalį, išsiuvinėjau paukštuką, dar buvau kėlus istoriją, realiai aš siuvinėjau Liepos mėnesį. Reiktų dar pasitikslinti, bet man atrodo, jeigu ir buvo, tai nebent pačios rugpjūčio 1 dienos, bet lyg viską dariau Liepą. Dar žadėjau Instagramą įsikelt, nes ten kaip ir ale tokiam sal dalyvauju, kuriame jau nežinau, koks 4 mėnuo nieko nerodau. Dar įsikėliau istoriją į Merešką, kad pasidžiaugtų to mano progresu. Panašiai galvojau įkelius į Instagramą, pasidžiaugsiu visiems, kaip man sekasi ir aš taip nenufotografavau per mėnesį laiko jo.
Nu, pasistengsiu dar pasiuvinėti ir nufotografuoti tada. Bet tai koks grožis gaunasi. Nu, be galo gražus šitas dizainas. Šiek tiek apšvietimas keičiasi, saulė tai dingsta, tai atsiranda. Žodžiu, tas mano draugelis. Nu, jau kelsiu tiek, kiek galiu, kiek kamerą leis. Vienas paukštukas yra, laukiam antro. Čia buvo daug pusinių. Mes žiūrim, kiek aš čia galiu prikelti. Tai kamera. O, čia pagavo kontrastą. Tai žodžiu. Nu, žiauriai gražu. Tai va, tai... Tuoj, gražinkim, sunkus daiktas. Tai čia yra mano pusės žymeklis. Tai žodžiu, šiek tiek čia per pusę perlindau, tai labai noriu tolyn judėti su tą dalim. Tai gausis, kad aš maždaug ties tais krūmais lyg ir bus ta mano pusė. Čia jeigu ką yra antras draugelis sėdintis. Tai noriu toliau daryti, tai aš dabar turiu 41,9% pagal Fantastiš programėlę. Tai labai noriu iki tų 50 prieiti, nes kai jau būna 50 pas mane įsijungia antras variklis, kad wow, perlipau pusę, nedaug liko. Nežinau kodėl, bet visada atrodo nedaug liko. Tai, nu, grožis. Aš tikiuosi, kad jūs man pritarėt, nes, nu, koks dizainas. Bet kuriuo atveju dabar šals orai, nu, nori, nenori. Ir aš tikiuosi, kad atsiras daugiau tokio įkvėpimo man vis prisės prie šito darbelio, nes aš, nu, jūs tuoj pamatysit, kiek aš čia viską siuvinėjau, tai faktas, kad jeigu siuvinėjai kažką, tai nesiuvinėjai kažko kito. Bet kuriuo atveju, tobulas dizainas, labai džiaugiuosi, kad aš jį siuvinėjau. Ir sekantį kartą būtinai pasirodysiu jums, kaip augau, o dabar galim pereiti prie sekančių darbelio, kurį taip pat pajudinau. Nu, šitą dizainą turėjau pradėti filmuoti, bet man tik dabar supratau, kad aš taip ant tos savo špargalkės užsirašiau. Tiesiog žiūrėjau pagal video medžiagą tą, ką rodžiau jums praeisį kartą ir galvoju, o, čia tą parodysiu. Ir dabar galvoju, čia finišas, gal jį reikėjo rodyti pirmo numerio, nu, bet parodau dabar. Tai va toks tas mano pabaigtas angelas. Tada trūko tik tais kregždutės ir aureolės jums, kai rodžiau. Na, čia dabar, kadangi įrėmintas, tai prie kameros labai arti zoomo negalėsiu padaryti. Jo ir ne visada persidoda tas blizgesys, nes blizga ir šitie tokie vėjo šuorai. Blizga aureolė visa ir visas tas vidinis užpildymas pusinių. Nu, kažkiek matos kryžiukai, o pusinis vis tiek neblizga, nors ir saulė šviečia. Nu, šiek tiek. Kai fokusuoti dingsta, tai tada labai gražiai atrodo. Tai va, tas mano nuostabai gražus, dailus vasarinis angelas pabaigtas. Ir tuoj pasirodysiu jums su rudeniniu. Ir, nu, visiems rekomenduoju. Kas tik norit šitų angelų, visiems rekomenduoju. Tik tais, aš dar turbūt ateityje parodysiu tiksliau. Bet atkreipkite dėmesį, kas siuvinėsit ant mereškos rinkinyje naudotos medžiagos, nes aš pakeičiau, kad tenais, nu, pačios medžiagytės atstumai yra labai nedideli, gal 4 cm ir čia jau baigėsi. Nu, iš viršaus lygiai tas pats, šonai gal dar netokie jautrus. Tai nenustebkit, kad bus toksai, nu, atrodys, kad neužtenka medžiagos, jos tikrai užteks, tik tais nėra atstumai labai dideli palikti audinuko. Kas ant Evo. O kas ant Aidos negaliu pasakyti, žinau tik tais mergaitės, kurios siuvinėjo ant Evo ir sakė, kad buvo baimė, kad neužteks audinuko, bet viskas buvo gerai. Tai va taip, užbaigėm tą mano vasarą su tokiu super dizainu. Aš turbūt pasiliksiu tų angelų, visus metus aš su jais draugavau, dar bus rudeninis, kurį reikės pabaigti, bet šiaip visumoje. Kai jie baigsis, turbūt reikės iš naujo pergalvoti, ką daryti, nes, nu, vis tiek čia buvo tokia ilga serija visokių minčių, idėjų ir taip toliau. Gerai, pereikim tada prie kažkokio proceso, nes jau čia yra vienintelis finišas, kurį turėjau. Noriu jums parodyti dabar rudeninį angelą, bet tuoj įkeliu tai, kas buvo filmuota anksčiau prieš jo pradžią, kad būtų tos gyvos emocijos, kaip viskas klostėsi. Ir dar vienas paruoštukas. Filmuoju tiek, kiek bus kantrybės. Tai čia jau pasirašymas mano mereškos dizainai. Tai
Šį kartą nugalėjo tokie rudeniniai atspalviai, nors rudeniniai jie čia iš esmės gėlytės, bet man labai dėrėjo su mergaitė ir su jos suknele. Viskas taip sudėrėjo. Čia dar pasidariau žirklutėms padėkliuką, kadangi kaip tik tokios medžiagos gabaliuką turėjau. Tai kaip ir viskam pasiruošta, eilinį kartą šiukšlinytė. Čia irgi yra mini šiukšlinytė. Dabar galvoju, kad jums parodyčiau, tuoj parodysiu gal šalia. Čia yra mano standartinio dydžio. Čia užsakymą dariau neringą, tau padariau pagaliau. Tai va, matosi jų dydžiai, aš visą laiką siuvau tokias ir čia yra pirmoji mano jau kaip ir antroji gaunasi, jeigu įskaitant tas žąsis, kurias rodžiau. Tai jau antrą savo pasidariau tokią mažytę, jos delikačios, ta prasme tokios pagal ranką malonios ir irgi išsisuka, tuoj parodysim. Na, žodžiu, toksai grožis. Tai iš esmės tai nugalėjo printas tiesiog toks šį kartą. Labai malonu buvo išsirinkti šitą medžiagytę. Iš tikrųjų 3 ar 4 variantus turėjau, tai šitas labai greit nugalėjo. Jis buvo visai kaip atremiantis. Tai pradėsiu šį dizainą. Paskutinį angelą. Ir vėl ant savo Vintage Dune medžiagytės išsitempau. Planavau įtempėjus šoninius daryti švelniai geltonus. Tai būtų viskas labai labai pasteliškai sutapę su tom spalvom. Bet taip norėjusi kažkokio tai kontrastą. Ir kadangi čia obaliukai ir mergaitės tas bandas, toks tai galvoju, ne, tebūnė įtempėjai bus ryškus. Tai dabar šiek tiek kontrastą. Tai va, tai toks tas mano pasiruošimas. Galėsiu startuoti, pradėsiu nuo gyvūniuko. Nes noriu pasidaryti nuotraukytę, taip kaip ir anksčiau kažkada dariau, tiesiog išsiuvinėti gyvūnėlį, kol dar angelo visai nėra. O šitos angelas turbūt pagal suknutę, taip, pagal suknutę iš tikrųjų vienas paprasčiausių, nes labai maža dekoro iš tikrųjų pas šitą mergaitę, jinai tokia jau subrendus, tokia paauglė pas mumis. Tai va, tai pasirodžiau. Pradėsim šitą mergytę. Na ir pratęsiant mintį, parodžiau, kaip ruošiausi, kokios buvo mintys, o dabar mes turim štai tokią pradžią. Turim tą usūrinį šunį, aš tikiuosi, kad nemaišau iš tikrųjų, kas per padaras čia. Jį išsiuvinėjau, iš tikrųjų trūksta tai tik tais tų ūselių šitoj, gaunasi, kairiai mūsų žiūrėjimo pusiai, nes jie siuvinėjęs visiškai ore, kas buvo šiaip iš beko, aš viską padariau. Ten, kur būna kažkoks, tai aš tiesiog pakišu kryželį, jeigu dar būna, jeigu trukdo tas bekas, aš palendu po apačią, bet jau kur visiškai ore buvo ūsai, tai jų nedariau dar. Tai va, tai siuvinėsiu dabar mergytę. O toks mano, oi, nu vėl viskas tamsu, nes šviesa laukia labai stipriai. Instagram'e įkėliau šiandien nuotrauką, o dabar matos biškiai, kad blizga šitie visi apkaustai. Instagram'e įkėliau nuotrauką, ten atspalviai gražiau persiduoda, nes kontrastas gamtoje visai kitoks. Tai va, tas mano gražuolis. Iš tikrųjų, tai 22,9% yra pagal Fantastisch programėlę. Aš galvoju, būtų faina įtikyti su 25, bet kadangi tas šuo užėmė tik tiek vietos, tai aš jį tiesiog pasidariau, sustojau, kad pasirodyčiau. Ir aš galvoju dar, kad aš jį pasiuvinėjau kelias dienas, tik tai nuo 18. Nu jo, aš siuvinėjau 8-10 dienom ir tada 18, 19, 20, 21. Tai čia 6 darbo dienelės gavosi, kai siuvinėjau. Ir gavosi toks rezultatas. Iš tikrųjų, kailis nebuvo malonu siuvinėti, aš kaip visada pradėjau nuo apačios, tai tos kojytės pasirodė tokios mažos, ašgi žinau, kad angelai didelė, tada atrodė toks mišiniai spalvų. Aišku, su Fantastisch gerai, nes pasižymė ir išskiria tą spalvą, bet visumai nebuvo kailiukas lengvas ir malonus, tai smagiausia dalis buvo obaliai. Bet visumai tai nežinau, kaip būtų pagal popierinę schemą siuvinėti, nes šitam rinkiniui dar buvo popierinė schema. Šitas, man atrodo, jo 24 metų leidimas yra. 24. Tie, kas buvo 25 metais išleisti, beveik visi rinkiniai yra jau tik su Fantastisch programėlė, ten popierinės schemos nėra rinkiniai, tai
Iš tikrųjų smagu, kas mėgsta siuvinėti su programėlė, ir užjaučiu tuos, kurie mėgsta siuvinėti pagal popierinę, ir jūs neturėsit tos schemos. Jau čia perkant rinkinį reikia įsitikinti, ar schema yra. Nu, bet kuriuo atveju, aš tą programėlę labai mėgstu, visiems rekomenduoju, ir tada toliau siuvinėsiu aš tą savo angelą. Čia bus ir matosi auksinių detalių. Super. Ir čia turėtų ganėtinai greitai eitis, nes nėra labai daug raštų. Tai tiesiog kelsiu į viršų. O čia netgi nuotraukai labai gražiai perteikė, kad blizga šitą aureolę. Tai va, toks buvo startas. Dar pereinam prie vieno proceso, kurį jums rodžiau, o tada išeisim jau į grynus startus, apie kuriuos jūs žinojot, nežinojot, bet toj pamatysit. Na va, vėl susidėjau viską prieš akis. Tai dabar turiu Magic Needle puokštę, kurią man dovanojo vyras, nes aš labai norėjau raudonų gėlių. Pasakojau, kaip pradėjau. Tai siuvinėjau pagal sagą, kurią davė gamintojas. Ir žiūrėkit, kaip aš pasistumėjau. Ką čia daugiau pasakoti. Tada! Man atrodo, aš kai paskutinį kartą jums rodžiau, buvau išsiuvinėjus kažkur va šitą dalį, nes čia yra centras plius minus. Tada nusileidau į apačią, nes labai nepatogu aukštai siuvinėt. Ir sakiau, kad eisiu kažkur į tą pusę. Galvau, kad čia kur nors siuvinėsiu, bet ten nepatogu ranką siekti. Tai aš tiesiog pasidaviau iš šono. Tai, labai gražiai gaunasi, jeigu iš tikrųjų. Čia aš pakeičiau audinį, išsaugojau originalų atspalvį, bet pakeičiau iš 14 į 25 countą į 12,5, jeigu būtų į aidę, nors tokios nėra, bet pagal skaičiuoti. Tai sakyčiau, siuvinėjasi super. Kol kas siūlų tikrai nei vieno netrūksta. Gražu. Iš tikrųjų, tas didelio kaunto audinio malonumas yra tai, kad atrodo atsisėdai, išsiuvinėjai 200 kryželių ir jau toks didelis plotas užsipildė. Nu, tai tiesiog faina. Tai dabar aš galvoju, aš čia pasidaviau į šitą pusę, pilnai šitą dalį išsiuvinėjau. Čia kai kur beko dar trūksta, bet tą lapelį esu pasidarius. Čia bus dar tokios vagytės. Visumoje čia toks išlengvintas, nėra pilnas siuvinėjimas. Tai žiūrėsim, kur man širdis pašauks kitą kartą siuvinėti, nes visumoje patogu siuvinėti yra tik apatiniai pusiai. Tai gal vis tik reikės pereiti ant to didžiojo amarilio žiedo. Ir čia trūksta, kusnapas kaip medžiagytė laiko, trūksta 4 kryželių į apačią, kad galėčiau pasibaigti šitą lapą. Nu, tiesiog neužtenka erdvės. Reiks arba dabar persitempti medžiagytę tiesiog, kad įtilptų viskas, arba pasilikti ateičiai. Nu, žiūrėsim, vis tiek turbūt judėsiu, galbūt šitą dar pusę šiek tiek pasibaigsiu ir tada judėsiu į tą. Mano rudeniniuose planuose yra įtęst. Jo, ką jums rodžiau, kol kas planuoju viską tęsti. Tiek Mereškos tą ežero namą planuoju tęsti angelą būtinai, čia jau savaime suprantama. Šitą puokštę taip pat planuoju judinti, bet jinai jau pagal įkvėpimą. Kada norėsis, nes iš tikrųjų buvo tokių dienų, kai man tiesiog labai norės ją siuvinėti. Ir aš dar galvoju, ten pagal statistiką neblogai gaunas, 23,5% yra padaryta. Tai va taip va. Žiūrim, ką dar turim. Ir taip, praėjusį kartą, jau kai filmavau video ataskaitą Liepos mėnesį. Čia mano ta rudeninė atmosfera, kuri buvo pasireiškus paskutiniam video, kur buvo tiesiog labiau įkvėpimas, tai nesiskaičiuoja. Jinai buvo tiesiog pasidalinti savo pojūčiais. Bet mano planuose, tada, kai Liepos mėnesį šnekėjau, aš labai norėjau startuoti šitą dar vieną Magic Needle projektuką. Tada minėjau, kad visas darbas siuvinėjasi kryžiukų, keista. Dar minėjau apie tai, kad Pigu LT, kadangi jie vieninteliai parduoda kol kas Lietuvoje, juos reikia sekti akcijas. Ten tikrai apsimoka pirkti su akcija ir sakiau, kad labai noriu siuvinėti kažkur čia namukuose. Ir sakiau, kad planas ir yra namukai ir po to atidėsiu. Tai va taip atrodo tie namukai. Iš tikrųjų labai gražiai gavosi tie namukai, siuvinėjasi lengvai, paprastai, irgi su saga, nes šitas gamintojas duoda. Tai jeigu taip žiūrint iš arčiau, palaukit, pabandysiu gal biškį dar pridengti, kad nepersišviestų linas. Tai vat, labai ryškiai saulutė šiuo metu šviečia. Kontrastuoja. Tai visumoje išsiuvinėjau tą vat namelių dalį, kaip ir planavau. Čia jau yra kaip ir jachtos stiebas.
Nu, bet buvo tie atspalviai, kur adatoj turėjau, tai tiesiog pratęsiu. Ir šitą darbelį dabar planuoju atidėti iki kitos vasaros, pavasario, nežinau, kada bus įkvėpimas, bet į rudeninius planus mano šiuo metu neįeina, nebent jau ten mane užpultų įkvėpimas. Nu, negali atmesti, visada taip gali būti. Tai va, viskas vinėta kryželiu, bekas padarytas tiek, kiek buvo galima. Nu, nedariau tenais, tarkim, valtyse, kur yra tie įtempimai, jūs darysiu tada, kai jau bus valtys. Tai va, koks grožis. Labai gražus tie atspalviai. Aš jums tada sakiau, kad man labai patinka tie atspalviai. Tai gavos, kad tais atspalviais pasivinėjau. Neina taip visko padėti vienu metu, kad nenugriūtų, tarkim. Ir aš pirmą kartą čia išbandžiau tą mergaitės kitos siuvinėja tokią technologiją, kai prilipina tą langų izoliavimo juostą ir tada adatas. Žinokit, patogu. Mano technologija, kai aš siuvinėjau su tais medžiaginiais, poroloniniais, kaip juos pavadinti, rinkinukais. Nu, tuoj, po ranka kažkoks yra. O, čia bus iš amarilių. Kokios baisios tos kasos būna, kai aš nutampau jas. Nu, bet tebūnė. Mano technologija yra, kad aš visada naudoju skaičių metodą. Rinkiniuose, kuriuose duoda va taip su atspalviais, tai yra labai patogu. Tiesiog spalvytė ir atitinka. Tai aš visada, jeigu palei spalvą yra tas toksai pimpačkiukas, tai dešiniai pusėje į tarpą smeigiu adatą, kuri yra grynos spalvos, o jeigu pasitaiko blendas, aš jį smeigiu į šitą tarpą. Visada žinau, kad pas mane visada faktiškai visos adatos būna dešiniam šonui, nebent pasitaiko blendas, tai jis būna kairiam. Čia kažkur blendų pas mane turėtų būti, nu, va čia ant baltos labai gerai matas, kad kur tas mano tušinukas. Čia yra blendas, nu, jis akivaizdžiai ir matosi, kad yra blendas kitos spalvos, o čia po dešinę pusę visų sluoksnių, kiek reikėjo, tiek yra. Tada čia yra blendas, šitoj vietoj, nes yra kairė pusytė, čia yra blendas. Tikiuosi, kad nors kažkiek fokusuoju. Tai va, tai pas mane kaip ir viskas eina, taip pakreipus dešiniai pusėje, o jeigu pasitaiko kairiai, tai yra blendas. Tai va, čia irgi matau dvi dešinės ir viena kairė. Na, žodžiu, tai tokiu metodu žaidžiau, tai aš galvojau, kaip bus, kai aš naudosiu šitas planšetytės su priklijuota dalim. Tai aš irgi tą patį metodą naudoju. Nu, pavyzdžiui, čia 10 yra. Čia yra mano tikra spalva, nu, palei skilutė. O po kairę pusę vėl dedu blendą. Nu, kol kas buvo patogu. Ir, sakyčiau, visai pasteisina, kai planšetė leidžia priklijuoti tą juostą. Visai gerai gavosi. Tai va, turbūt viskas apie šitą dizainą, ką galiu papasakoti. Labai gražiai atrado tiesa. Ir tokia spalvų paletė. Maloni. Gerai, pereikim prie dar ko nors. Tada jokios paslapties radau viską, ką turiu iš karto. Tai aš jums praeisį kartą sakiau, kad labai noriu startuoti su šituo, nes jau praeisiais metais planavau ir taip ir neįvyko. Sakiau, kad labai noriu išsiuvinėti gandrą, galbūt to užteks. Ir ne taip tai buvo. Pradėjau nuo, čia mano centrinė buvo šis. Tai aš dariau šitą bordiūrą, biškį į dešinę, biškį į kairę. Tada galvoju, o gal kokie elementai išsiuvinėjau šitą. Šitas be galo gražus, to pakelsiu. Tada mane patraukė dar ant elementų. Žodžiu, šitą išsiuvinėjau, tada jau norėjau varpų, pasiekiau kampą. Na, gal vis tik aš prikelsiu iš karto. Tai čia yra visiškai iki galo atlikta. Tiek, kiek buvo į lankelį tilpo. Visiškas kraštas. Tai, žodžiu, aš čia viską pasiuvinėjau. Tada galvoju, nu, gal gandras siuvinėsiu, gal ne. Čia buvo, man atrodo, rugsėjo 1 dienos, kai siuvinėjau. Pasiuvinėjau dar smilgą, tada nusprendžiau, kad dar vieną raštą noriu. O kaip gaila, kad saulė taip šviečia, iš tikrųjų, biškį ne tom spalvom viskas matosi. Galėtų už debesiuko užleisti tą momentą, kol rodau. Ir gavosi taip, kad aš galvojau, nu, parodysiu jums, kiek išsiuvinėjau. Iš esmės buvo šito bordiūro ir visa šita pusė. Nu, gal dar tos smilgos, nebent kažkiek. Ir tada buvo gandrinės, Šventas Baltramiejus, kaip jis pas mus vadinasi. Ir rugpjūčio 24 dieną aš siuvinėjau kitus darbelius, galvojau, turiu tą savo mintyse eilę, kaip siuvinėsiu. Ir galvojau, nu gal aš vienai dienai paimsiu pasiuvinėti. Nu, vat norisi būtent įamžinti tą gandrų išskridimo šventę. Tai aš per tą dieną išsiuvinėjau turbūt va šitiek to gandro, nes, nu, čia yra keli atspalviai, šiaip šitas templates labai lengvai siuvinėjęs, ten 700 per dieną, per 1,5 valandos galima išsiuvinėti, vien dėl to, kad mažai spalvų, greit juda, labai viskas logiška. Tai
Aš šito gandro šiai dienai turiu 50,7 procentų. Tai dabar galvoju, pažiūrėsim statistiką. Pamatot, aš čia vieną dieną sugebėjau virš 1000 išsiuvinėti tą 24. Nes, va, toks įkvėpimas buvo, taip lengvai viskas ėjosi. Dar buvo savaitgalis, man atrodo, tai vyras abudu kartus mažylį migdė pats. Tai aš turėjau dar daugiau laiko, nes užmigdymo laikas irgi skaičiuojasi. Na, žodžiu, labai gražiai paaugo. Tai va, aš pirmom dienom pasiuvinėjau iki 6. Galvojau, atidėsiu, tada nuo 24 dar kelias dienas. Ir dabar čia pabaigoje, paskutinės dienas 28, 29, 30, man buvo mintis, kad aš labai noriu kažkokio solidesnio rezultato ir atidėti jį kitiem metam, nes, planuoju atidėti jį dabar kitiem metam. Tai galvojau, noriu pabaigti antrą, jis tuo metu buvo, čia taip trūko tos dalies. Tai, žodžiu, susiėmiau, atidėjau viską, ką kitą galvojau darysiu. Ir pabaigiau bendrą. Dabar beveik kaip ir rami duše. Nėra visai rami, iš tikrųjų. Norėjau dar prieiti prie pabaigos šito krašto, bet čia trūksta kelių kryželių, kad pabaigčiau. Netelpa į lankelį. Tai tada tiesiog dar kelias ilgas pasiuvinėjau. Šitas mūsų rūgių varpas. Tam, kad būtų 50. Nes tada atrodo tai subtilus skaičius. Jau 50 atidėti, čia bus turbūt 3. ar 4. darbas, kurį kitiem metam palieku maždaug apie 50 padaryti ir man atrodo visai solidu. Tada kitais metais bus tikimybė pabaigti. Tai va. Tos spalvytės, jos tokios brandesnės, jums ekrane duodasi kontrastas. Tiesiog labai gražu. Tai va. Toks buvo tas mano startas ir labai gerai įsibėgėjęs ir galvojau, kad tokio principo schemos man patinka. Pas tą pačią autorį yra dar Zylutė ir Kėkštas, kurie man tikrai patinka. Ir jinai vis kuria kokiu nors grožiu. Šitą aš buvau gavusi iš draugės. Tai nežinau, gal kai pabaigsiu, paprašysiu, kad dar padovanotų. Žodžiu, nes ten mokėjimo sistema visai kita, tai aš negaliu susigaudyti. Tai gerai. Tai čia jau buvo kelintas mano startas. Skaičiuojat? Tiesiog aš buvau pasileidus plaukus, bet viskas labai solidžiai ėjosi. Nėra tokių rezultatų, kaip po pradėjau, išsiuvinėjau vieną siūlą ir sulanksčiau padėjau ir čia jau skaito startas. Ne, tokie pas mane nesiskaičiuoja. Aš stengiuosi taip nedaryti, nes, tiesiog, tokia esu aš. Tai, žodžiu, pasirodžiau jums dabar su šito gandru ir parodysiu dar kelis startus, kuriuos padariau per šitą laikotarpį, kai mes nesimatėm. Kaip foną pasidėjau dar vieną darbelį, apie jį pašnekėsim vėliau, bet dabar šnekam apie šitą sniegeną. Tuo jį parodysiu, kaip aš jam ruošiausi. Sveikos mergytės, vagytės. Tai šiandien norėjau parodyti, nes labai noriu išardyti. Tai jau nuėmiau įpakavimą, šiek tiek viduj patyrinėjau, tai nebebus taip, kaip buvo originaliai. Tai čia yra MP studijos siuvinėjimas ant faneros. Toks žieminis dizainas. 0030, čia kodas yra parodytas. Tai kame principas? Aš niekada nesiuvinėjau ant faneros. Esu siuvinėjus ant plastiko man nepatiko, nes nepatiriu aš ten malonumo, man malonu, kai siūlas lengvai praeina, o plastikė sudėtinga. Manau, kad su medžiu bus tas pats, bet reikia pabandyti nors vieną kartą gyvenime. Tai čia, kad nešviestų taip daug, gal schemą pasuksim taip šonu. Tai yra dvi faneros dalys. Viena faneros dalis yra su skilutėm. Nesu patikrinus, iš tikrųjų galvoju, gal 14 countą atitinka. Vėliau pasirodysiu su progresu, tada galėsiu daugiau gal papasakoti. Yra dvi pusės. Ir yra adata, pagal mane 26 numerio, yra instrukcijos QR kodas, apverčiau aukštinkojom, kad nežinau, iš tikrųjų, ten yra kokios slaptos informacijos ar ne. Yra nugarėlė, tai iš esmės išsiuvinėjus, kai susirenka, tai atrodys taip ir iš kitos pusės bus tiesiog gražu. Pagalvoti apie tai. Yra skylutės, tiesiog susisiūs. Yra siūliukai PNK, sausi. Tai jie būna originaliai tokie su perlenkti. Tai aš jau kelias spalvas persikabinau pilno ilgio. Ilgi siūliukai, viskas yra gerai.
Gal ten buvo parašyta, kad koks metras nepatikrinau. Nu, palauk, tuoj. Tai va, tai siuvinėjama 3 gijomis. Bekas siuvinėjamas 1 giją. Čia beko yra kažkiek plunksnelės, tai kažkiek tai šakelėse. Gal jums tą dizainą reikia parodyti. Tai toks šiek tiek ten. Tai va, ant nugarėlės yra instrukcija. Na, žodžiu. Tai va, spalvyčių yra 18. Tokių vat sausi tiesiuliukai, nu bet kaip nors. Gražių žieminių atspalvių. Ir galvoju, kad visai būtų įdomu pasibandyti. Na, schemą reikia gal turbūt labiau pridengti. Tai, kaip rodžiau, yra 2 detalės. Po to susirinks, kai viskas išsiuvinės. Na, tai dabar jau ką reikia daryti, tai reikia siuvinėti. Ai, dar parašyta, kad yra blendas. Vienas irgi iš 3 siūlų, tik tais 2 spalvos. Viena atspalvė ir viena kito atspalvė. Nu, žodžiu, iš esmės, kai procesą pradėsiu, bus daugiau galimybių papasakoti. Faktas, kad jeigu aš esu pratus visada siuvinėti nuo pačios, nors paskutiniu metu pasitaiko ir nuo vidurio, tai čia jau reikia irgi žiūrėti, nuo ko pradėti, nes neišeis taip atsiskaičiuoti, kad nuo kažkurio kito taško, nes nu jo, reikia nepasimesti, kuri skylutė. Bet šiaip visumoje atrodo apdirbta visai gražiai. Tai kaip turėsiu ką parodyti, parodysiu jums apie šį dizainą. Ir turim kol kas tokį rezultatą. Niekur jo nefiksavau, neskaičiau, kiek čia kryželių dedasi, kiek ne. Siuvinėjama ant faneros. Nu, fokusuojam. 3 gijom. Šiaip visai gražiai dėliojasi. Tik tai jis neina atsiskaičiuoti. Aš jeigu būdavau įpratus ten nuo pačios pradėti ir skaičiuotis, tai čia yra toks pasimetimas, nes čia bus, tarkim, kažkur tai tuščia erdvė neužpildyta, o jinai vis tiek pilna skylučių, vien dėl to, kad kitam kryžiukui iš dešinio šono irgi reikia kažkur įlysti. Na, žodžiu. Tai padariau ir beką. Tokia ta mano sniegena. Šiaip visai gražiai naujas. Ant plastiko man visai nepatinka siuvinėti, sakyčiau, fanera yra visai neblogas variantas ir taip atrodo nugarėlė. Tvirtintis, aišku, yra sudėtingiau biškį. Užkišti pabaigoje. Pradėti gal dar ir ne taip blogai. Tai va, kažkada prie provos pratęsiu dar šitą darbelį, nes buvo įdomi pati technika, kaip tai darosi. Ir kol kas siuvinėjau tais tamsesniais atspalviais, niekur siūlo netepė, nes rašo, kad pirmą reikia siuvinėti tamsiais atspalviais, po to šviesiais, kad tose skylutėse vis tiek čia su turbūt lazerio ar kažko pjautos tos skylutės, tai kad nenuteptų siūlo. Tai jau kaip su tamsiu praseinė, tai jau biški prasilavo. Bet šiek tiek gražiai atrodys. Kada nors pabaigsiu. Iš tikrųjų, jinai visiškai nėra planuosi, jinai buvo tokia ekstra kažkaip įplaukusi mano startų serija, bet pavyzdžiui šitą labai patogu buvo mašinai laikyti, kai mes važiavome į kaimą pas mano tėvelius, nes jinai niekur nejuda, tad kai plastikas nesilanksto ir tiesiog pasiėmė ir siuvinėjai. Bet tame pliusas tai tikrai didelis. Tai vat, taip. Turbūt kažko labai ypatingo jau papasakoti jums ties šito negaliu. Gal tik tais pasakysiu, kad originaliai buvo perkabinta su kilpute spalvos ir čia, kadangi PNK siūlai, jie šiaip iš savęs sausi, tai aš juos perkabinau tiesiog paprastai ir sumezgiau į tokią kasytę, kuri jau nelabai atrodo kaip kasytė, nes kai yra va taip su kilpute, čia likutis yra siūlo. Tuoj sufokusuosim. Ir taip tempiant, tas siūlas taip susigarbanoja ištraukus. Tai aš tiesiog perkabinau, kad jisai kuo mažiau patirtų tos traumos, kai aš jį traukiu. Vieną, tarkim, giją, jeigu traukiu. Tai aš tiesiog padariau tokį sprendimą savo, kad reikia perkabinti laisvai tuos siūlus, kad jie kuo mažiau deformuotųsi. Kol kas pasiteisina, iš tikrųjų gražesnis, lengviau supildinėti patapo, kai aš padariau taip. Pabėgo mintis, sorry. Gerai, dabar pereikim prie to, kas slepiasi apačioj. Trumpas įsijungimas iš rugpjūčio 1-osios. Visiškai netikėtai startuos naujas dizainas.
Mano planuose jį buvo pradėti galbūt lapkritį, plius minus ta prasme, kai jau atsiranda ta žieminė nuotaika. Taip. Ir taip susidėliojo, kad noriu palaikyti vieną mergaitę, kuri organizuoja projektą siuvinėjimo kartu. Tai tiesiog pradėsiu šiek tiek anksčiau. Idėja yra tame, kad kas mėnesį reikia siuvinėti 1000 kryželių, tokia norma. Ir projektas yra metinis, iki kitos rugpjūčio 1 oficialiai. Tai atsiprašau, tai galvoju, kad galbūt jis ir bus tas 1000, galbūt žiemą man bus įkvėpimas ir norėsiu daugiau padaryti. Tai žiūrėsim iš tikrųjų, kaip čia susidėlios. Bet šiai dienai tiesiog pasiruošiau startui, vėl pasidariau daug grožio. Vėl čia yra mini šiukšlinytė, tokia labai delikati iš tikrųjų. Tokia mažytė, oi, viena ranka nieko nesigauna. Svarbu, kad mažas nepyktų ir nebūtų šauksmo labai daug. Na, žodžiu, toks mažas grožis. Čia yra apsaugėlė. Šiek tiek per siaurą ją pasisiuvau, nes neįvertinau tų šitų arabeskos užspaudėjų, jie išdidina apimtį, pasisiuvau pagal volelį. Na, žodžiu, nepaskaičiavau, bet tebūnie. Svarbiausia yra iš tikrųjų man ta dalis, kuri yra iš viršaus. Tai, žodžiu, startuosiu su šiuo dizainu ir startuosiu ant originalios Aidos. Buvau pasiruošusi medžiagytę ir nusprendžiau, kad, nereikia keisti. Jinai yra tokia, galbūt netgi atitiktų į sveikatą. Galbūt labiau atitiktų šitą matomą paveikslėlyje. Jinai tokia žydra buvo. Bet aš taip žiūrėjau, išploviau šitą kanvą, tai jinai dabar yra iš vis minkštutė. Manau, kad siuvinė turėtų būti neblogai. Tai čia yra mano meilių meilė, iš tikrųjų šitas dizainas. Aš norėjau jį siuvinėti jau turbūt nežinau kiek laiko. Nusipirkau turbūt 19 metais. Atsiuntė net nežinau iš kurios šalies. Aš jį užsisakiau, čia buvo, man atrodo, gal ne tai, kad perleidimas, o gal perleidimas kažkuriai tai rinkai, Rusijos ar Ukrainos dabar nepasakysiu. Tai jo, čia yra tas dizainas, kurį aš labai visą laiką mylėjau ir labai jo visą laiką norėjau. Čia neparašyta, kurių metų, 2013 metų dizainas. Tai turbūt 10 metų aš tikrai jo norėjau. Tai va. Tai startuosiu su šiuo grožiu, pasirodysiu jums sekančiam įsijungimui, jau kaip man sekėsi. Tai čia tik toks mini, kol dar viskas yra tuščia, kol dar niekas nepradėta, tiesiog viskam pasiruošta, kas supinta. Tai nusisegiau maždaug 60-70% siūliukų nuo planšetės Dimensions. Tai tiesiog naudosiu. Taip, kaip visada, ten papačia, nesimato. Čia yra planšetė su skaičiukais. Tai čia yra Dimension siūliukai, tik aš juos nusisegiau, kad man būtų patogu su adatėlėm. Tai va, siuvinėjasi, jeigu neklystu pagrindė, čia paprastoji Dimension serija, tai čia viskas, kas siuvinėjasi kryželius, siuvinėjasi 2 gijom, o pusiniais yra nuo 2 iki 4 gijų, tai žiūrėsim, kaip čia mums seksis. Gerai, bėgam, kantrybė pas vieną iš operatorių tikrai baigėsi. Tai iki už akimirkas. Tikiuosi įkėliau jau savo mintis, kai startavau su šito darbeliu, kai buvau pasiruošus. Tai tada neplanuotas mano startas, aš jį norėjau startuoti kokį lapkričio mėnesį, čia mano svajonė, įsigijau turbūt 18 metais, kai grįžau žiemą į Lietuvą atgal. Ir nežinau, aš esu tų skrendančių žąsų gerbėja ir ančių ir žąsų, nežinau, kas man yra su jiem. Čia turbūt jau koks 3-4 dizainas, kuris yra būtent tokio modelio. Bet tai kaip man jos patinka. Žodžiu, Dimensions, čia paprasta serija. Yra 16 kanto Aida ir aš jos nekeičiau. Planavau keisti į tokį švelniai mėlyną audinuką, nežinau, ar šį jau parodžiau medžiagoje, ne, kurią ką tik rodžiau jums. Bet tas Aidos atspalvis, jis yra visiškai kitoks ir aš galvau, tebūnie lieka jinai. Aišku, labai patogu siuvinėti, skaičiuoti idealiai, niekur nepasimesti, nepasikeisi.
Tai aš su juo dalyvauju salę vienam ir mes siuvinėjom pagal dailininkų paveikslus. Čia yra Jim Killen paveikslas. Šiaip labai gražių dizainų šitas autorius yra prikurtas, bet tebūnė. Dimensions visi senieji yra kurti pagal dailininkų paveikslus. Tai aš pradėjau, mūsų norma per mėnesį yra 1000 ir projektas tęsiasi iki kitų metų rugpjūčio. Tai aš galvojau, po 1000 siuvinėsiu, čia yra 17 000, tai, plius minus kažkada gal daugiau, mažiau ir panašiai, bet aš taip įlindau į tą žolį ir man tai patiko. Aš taip Dimensions pasirodau pasiilgus. Čia beveik viskas siuvinėjasi tik pusiniu, toj prikelsiu. Ir čia tik tais kai kurios žolytės yra į kryžiuku, bet taip plaukės spalvos. Čia taip kaip su tuo. Ta pakrantė, to uosto iš Magic Needle, kur pradėjau kurti nuo namelių, kur irgi buvo ta spalvinė gama, tai man čia irgi tokia spalvinė gama. Tai realiai aš jau čia padariau šitą žolytę, Polytos fermos statinius, čia viršui. Čia kažkur dar irgi galėjo būti žolytė, jos nepadariau, šito žolytės dar neįkipau. Tai žodžiu, tęsiu visą apačią, pasidarysiu šitą lauką. Be kas yra, prancūziškų maskelių dar nedariau, bet turbūt reiks pasidaryti, kai reiks persukinėti. Tai žodžiu. Ai, aš kaifuoju dabar nuo tų savo procesų, jie visi yra tokie faini. Tai žodžiu. Realiai čia viskas, kadangi viena bendra spalvinė gama, tai nebuvo daug atspalvių panaudota. Daug pusinių. Jo. Ir aš sugebėjau apsiskaičiuoti, įsivaizduojat, turbūt vieną iš pirmų kartų savo gyvenime. Čia pas mane buvo pažymėta pradžia ir aš nuo jos atsiskaičiavau, kur turiu pradėti. Ir aš pradėjau 4 langeliais, pralenda. Nei aš skaičiavau 4 langeliais į kairę. Bet tai tie 4 langeliai ten centimetras, gal nieko tokio. Kažkaip ne nuo to siūlo pradėjau ir čia, man atrodo, gal į apačią per 1 ar per 2 langelius pažemėjo tas dizainas, jeigu būtų idealiai sucentruota pagal Canva. Bet tebūnė, įvyko tai įvyko, nieko kritiško. Žodžiu. Ir tas mano audinukas, aš labai siaurą čia pasidariau jį, bet man svarbiausia yra nuo rankos apsaugoti, kad jinai neteptų, o iš apačios kaip ir viskas čia sterilu pakankamai. Ir tada spalvytės. Kokia rudeninė gama. Žodžiu. Galvojau toj rudeniniai tam video, kurį buvau įkėlus paskutinį, rodyti ir šitą darbą, bet jisai labiau link žiemos. Kad ir man tas pereinamasis laikotarpis labai patinka, kai taip pasninga panašiai, bet jisai, sakykit, žieminis. Negalėjau aš ją prie rudens rodyti. Tai toks darbelis yra. Jis bus judinamas kiekvieną mėnesį, kol man nenusibos. Tikiuosi nenusibos tam salę dalyvauti. Tai tiesiog parodžiau jums, pasidžiaugiau ir tada turbūt dar vieną jums parodau ir baigsim šitą video. Tai už akimirkos susitiksim. Kalbam apie Ainę merginą. Dabar jums įkelsiu šiek tiek medžiagos apie tai, ką filmavau anksčiau. Filmuoju iš rankos, tai kadras drebės, o mažylis savo ruoštų kelia triukšmą šone. Tai ką girdėsit, sorry. Tiesiog taip yra. Tai čia tiesiog kadras fotografavau, kad galėčiau pasidalinti pradžią. Norėjau užfiksuoti. Tai toks nuostabus rinkinys. Jums šiek tiek tamsinas spalvos kontrastuoja. Mūsų Ainė lietuviško gamintojo. Ir aš ruošiuosi startui. Taip. Ir siuvinėsiu ant 28 kaunto lino, šimtinės atspalvis, tai visiškai baltas. Realiai visas darbas siuvinėjasi. Čia tik tais kampukas yra be nesisiuvinėja, bet aš norėjau pabandyti, gal man gausis gražesni kryželiai, kadangi čia yra pusvilnės siuliukai, kokios gražios spalvos. Tai pabandysiu kažkaip gražiai siuvinėti, tikiuosi, kad man pavyks. Tai toks darbelis laukia. Tai aš šitą darbelį pradėjau, kaip ir planavau, ant savo 28 kaunto lino, kaip visada nuo to apatinio kampo. Čia kur yra šitas dizainas. Ir jisai siuvinėjasi 2 gijom,
beveik visas absoliučiai. Čia yra vienos gijos kryžiukas ir čia tos pačios spalvos pusinis. Ir čia kampas jau nesisiuvinėja. Tai mano mintis tokios dvejopos. Be galo gražus dizainas, aš planuoju dar šiek tiek gal atskirai pafilmuoti apie šitą firmą Ainė, jeigu įkvėpimas nedings. Ir čia tas mano mažas startas. Čia vėlgi dalyvauju pas tą pačią mergaitę pagal dailininkų paveikslus. Oi, kaip spalvos negražiai atrodo. Ką darom? Tai pradėjau, siuvinėjau 2 gijom. Nu ir man taip ankšta. Aš taip pratus prie medvilnės paskutiniu metu. Aš į vilną mėgstu. O dievaži, kaip negražiai vis atrodo. Reikia kažką pakeisti. Tuoj keisim kampą. Tai aš pradėjau siuvinėti, kaip ir viskas būtų ok, bet man nepatinka, kaip ankšta viskas gaunasi. Nu, toks labai kilimukas toks. Tai turėčiau šiandien arba ryt gal dar 25 kaunto luganą, čia 28 kauntas, šiaip galėtų keisti 27, bet aš jau taip drėkstelėjau į dar mažesnį, nu, didesnį kauntą. Tai aš dar pabandysiu tą patį kampuką pasiuvinėtom spalvom ant to 25, pažiūrėsim, kaip aš jausiuos. Aš noriu to tokio lengvumo, man šitas dizainas toksai, tokia vasara, toks vėjas švelnus, tas brizas toksai. O gaunasi ten taip ankšta. Tuoj pakeisim kampą, aš jums parodysiu dar biškį, kad ne viskas taip blogai čia pas mus. Nieko nepadeda. Tai žiūrėsim. Dar turbūt su šito startu bus galbūt restartas. Nu, bet aš dar tai mergaitai, kurioje dalyvauju salę, rašiau apie tai, kad kol kas pasirodo taip, kaip yra. O po to bus matyti, iš tikrųjų, gal kaip kas, gal pakeisiu medžiagytę, išsiuvinėsiu antrą normą, po 1000 irgi į mėnesį siuvinėjom, tai gal aš tada jausiuos geriau. Ir šitas gamintojas sagos neduoda, tai aš ją persirinkau per kažkiek ten tų dienų. Čia yra 34 000 su centais simbolių, tai daug didelis šitas darbas gaus. Bet gražus, tai nežinau, iš tikrųjų su juo nedega, galiu per 5 metus pasibaigti. Bus pats tas. Tai žiūrėsim, kaip man seksis. Ir jo, reikia kažkaip jums parodyti biškį kitom atspalvinės kamerą, nu jau taip nutamsina. Tuoj. Nu, šiek tiek pasisukau. Lyg gražiau gauda spalvas, jos va taip artimesnės, kaip jums dabar rodau. Šiaip gražus dizainas, viskas tikrai gražiai gula. Tik aš dar noriu pabandyti tą išlengvintą variantą, kad nebūtų tokia kiliminė danga. Tai vat. Gerai, dar biškiuką paklepam apie planus. Kažką čia bandau sukurti. Tai dabar kalbant apie planus, tai tikrai judinsiu, nu, kiek tilpo, tiek ir rodaus. Tikrai judinsiu savo ežero namą. Tikrai pabaigsiu per rudenį šitą savo angelą. Judinsiu po 1000 į mėnesį arba pagal įkvėpimą daugiau šitą Dimensions žąsis. Šitą pagal įkvėpimą tiek, kiek man norėsis judinsiu. Šitą vėlgi po 1000, tai kiek bus noro judinsiu. Tada dar planuoju startuoti naujai su šituo reškos. Koks gražiai. Laukia, tai su šituo planuoju startuoti. Su šituo Magic Needle baltų garniu būtinai startuoti noriu. Tada jums rodžiausi, kad noriu startuoti su planšetė, gyvenk. Tuoj, pertraukėlė. Noriu startuoti su šitais fasadais, kurie vėlgi labai blogai persiteikė ekrane. Ir startuoti tada su šitais katinukais pagal planą. Visa kita, kas bus virš plano. Tai va, kas darosi. Jo, faktas, kad aš visų neišsiuvinėsiu. 3 mėnesiai prieš akis rudens, bet aš noriu bent po truputį pagal nuotaiką vienų kitų paragauti. Tai matysim, kaip susidėlios tos mano dienos. Tikiuosi sėkmingai, pasiuvinėsim kartu. Tikiuosi pasidalinsiu įspūdžiais. Tikiuosi ne po 3 mėnesių anksčiau, bet žiūrėsim, kaip gausis. Tai jo, toks tas planelis. Žiūrėsim, kaip susidėlios. Ačiū visiems, kad buvot kartu, kad žiūrėjot.
matysim, kaip čia viskas gausis, bet tikiuosi, kad bus produktyvus, šiltas, jaukus. Ir netgi tada, kai lis ir bus vėjuota, vis tiek jis bus jaukus ruduo. Va, kaip gražiai saulė mums apšvietė. Tai su ta linksma gaida, ačiū Jums, kad buvot kartu. Dėkui už akimirkas ir susitiksim kitą kartą. Iki. Jūs pažiūrėkit, kas darosi. Viskas sumečiau į vieną, kad nuotrauką padaryčiau. Na, į nemerginas to kampelio nedanešiau, nes jau nebeįtilpo į kadrą, bet dievaži, koks turtingas tas vasaros sezonas buvo. Tiesa? Grožis, tiesa. Ačiū Jums. Iki.